vietoj. 76 trombonai. Šamieji pradeda. Labas vakaras, sostinė. Iš tikrųjų, taip gera matyti tokią didelę jūrą žmonių. Gal galėtumėt prisertinti arčiau scenos, štai čia. Štai čia, štai čia, užpildyti šitą tuščią erdvę, kad būtų maloniau ir muzikantams, ir man pačiam, ir jums. Kad visi būtume kartu. Taip, matau, nykščius rodot. Kretingiškis, labai gerai. Aš noriu jūs visus pasveikinti sostinės gimtadienio proga. Ir Vilniaus festivalį jūs sveikina 2019 metų sostinės dienų proga. Taigi, jūsų laukia dūzgintis prospektas, skambanti katedra, gero maisto krantas, atradimas, sporto festivalis, atrakcijų parkas vaikams ir šeimoms. Na, o dabar mes jau matome scenoje koncertinę įstaigą Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos reprezentacinį pučiamųjų orkestrą. Labai ačiū. Ir noriu jums visiems pristatyti mūsų Vilniaus miesto merą Remigijų Šimašių, kuris tars žodį sostinės gimtadienio proga. Ačiū. Žinot, šita diena turi gerų ir blogų dalykų. Vasara baigėsi, gal ir nelabai smagu, bet kol kas šilta ir labai gerai. Aš sveikinu visus vilniečius, kurie sugrįžo į Vilnių iš įvairių kitų vietų. Sveikinu tos vilniečius, kurie niekur nebuvo išvykę ir visą vasarą buvo Vilniuje ir dabar rudenį džiaugsis. Labai sveikinu tos žmonės, kurie galbūt dabar pirmą kartą atvyksta į Vilnių, nes ruduo visą laiką pasipildo naujais, jaunais ir nebūtinai jaunais vilniečiais. Tai yra laikas, kada mes švenčiame sostinės dienas. Todėl iš tikrųjų noriu jūs pasveikinti, sugrįžus, pasveikinti su gražiu metų laiku. Kviečiu džiaugtis Vilniumi, Vilniaus kultūra, Vilniaus žmonėmis, Vilniaus miestu. Švęskime sostinės dienas. Su švente, vilniečiai! Ačiū už gražius žodžius Vilniaus merui Remigijui Šimašiui, jūsų plojimai. Dėkingi. Na, o dabar norėčiau jums pristatyti vidaus reikalų ministerijos reprezentacinį pučiamųjų orkestrą. Taigi, gal galima būtų vadovą pakviesti? Vadovas pristatys jums kūrinius ir visą orkestro sudėtį. Labą dieną. Su švente, su sostinės diena. Kadangi toksai gražus oras, mes šiandien specialiai šiai šventei pamirinkome pačią gražiausią mūsų programą, kuri vadinasi Lotynų Amerikos Fiesta. Tai programa, kuri skirta gurmanams, muzikos mėgėjams, šokio mėgėjams. Kiekvienas atrasti tą, ką reikia kiekvienam. Visiems muzikos gurmanams, pučiamųjų žanro gerbėjams ir šiek mylintiems muziką. Programą susipažinsime su Lotynų Amerikos šokiais, taip pat apžvelgsime muziką, kuri būdinga tavo šalies regionams. Meksika, Argentina, Karibų jūros regionas.
Taigi ir nieko nelaukdami, pradėsime programą pirmoji kūrinio, kuris vadinasi Mambo numeris 5, kūrinys parašytas Pereso Prado, aranžuota Naohiro Iwai. Mambo stilius pats populiariausias, ko gero, Latino Amerikos žanrė. Ir tai būdinga, kad kiekviename mambo kūrinėje yra stulpelis, kurį reikia kažkaip padainuoti. Tai kai išgirsite rokastrantus dainuojat, prisijunkime kartu. Mambo numeris 5.